Vi vorrei annunciare che desidero visitare il Popiežius santuario Pranciškus Altare. ketina keliauti į Sardinijoje esančią Bonariją Marijos šventovę. Jis pats apie tai pranešė bendrojoje audiencijoje sveikindamas italus Quasi piligrimus iš sicuro Kaljerio. sarà nel mese di settembre. Šventasis tėvas pažymėjo, jog planuojama kelionė galės įvykti rugsėjo mėnesį. Perché fra la città di Buenos Aires e Cagliari Popiežius be to papasakojo, jog dėka į Argentiną atplaukusių Sardinijos jūreivių, jo gimtasis miestas vadinasi Buenos Aires. Uostamiestis iš pradžių buvo pavadintas mūsų valdovė Šventoji Marija Buonaire. Tačiau kilo nesutarimai dėl vardo, vėliau miestas buvo pavadintas Šventoji Trejybė Šventosios Marijos Buonaire uoste. Città della Madonna del Buonaria. E è stato uno scontro fra loro e alla fine hanno fatto una negoziazione e la città è troppo lunga, come si dice, il nome della città è lungo. Tačiau miesto vardas buvo per ilgas ir ilgainiui išliko tik paskutinieji žodžiai – Buenos Aires. Ma tanto lunga, soltanto sono rimasti le due ultime parole, Buonaria, Buenos Aires, ma è per la Madonna vostra. Tai, sakė Popiežius Pranciškus, įvyko jūsų Madonos dėka.